10 diena, keliaujame į Rygą ir apsilankysime vietoje, kuri pasakoja apie sudėtingą ir kartu labai svarbią Latvijos istorijos dalį, būtent Latvijos karo muziejuje. Tad kviečiama kartu su mumis pasižvalgyti po šį muziejų ir trumpam nusikelti į skirtingus istorijos laikotarpius, kurie vienaip ar kitaip formavo Baltijos regioną. Taip, šiandien yra puikus penktadienis ir vėl lankomės Rygoje ir šį kartą aplankysime karo muziejų. Itin įdomus muziejus yra pačiame Rygos centre, vadinamajame Parako bokšte. Na ir čia yra įvairios teminės kolekcijos, itin daug eksponatų, chronologinė tvarka sudėliotų ir panašiai. Na, muziejus savo veiklą pradėjo 1916 metais kaip Šaulių muziejus ir Latvijos nepriklausomybės metu muziejus priklausė karo ministerijai. Na ir iš esmės jo įkūrimas susijęs su Pirmojo pasaulinio karo įvykiais, kurie vyko Latvijoje. Na ir be abejo, kad vienaip ar kitaip istorija yra susijusi ir su Lietuva, ir taip pat įvykiais Lietuvoje. Muziejus tikrai įspūdingas, didelės kolekcijos, gausios kolekcijos, daug įvairios naudingos informacijos. Na ir tikrai pravartu aplankyti, mes kaip visada apžiūrėsime. Na, žinoma, papasakosime šį bei tą apie šitą įdomų muziejų. Na, Latvijos karo muziejus Rygos senamiestyje yra didžiausias šalyje karinės istorijos muziejus ir jisai skirtas atskleisti Latvijos karinę ir politinę praeitį. Kaip jau minėjome, jis įsikūręs 14 amžiaus Parako bokšte. Muziejus be to lengvai pasiekiamas su viešuoju transportu, pritaikytas neįgaliesiems, siūlo įvairias edukacinės programas, gidų ekskursijas, na ir be to įėjimas į muziejų yra nemokamas. Na, pagrindinis muziejaus tikslas yra atskleisti visuomeniai Latvijos karinę ir politinę istoriją. Pagrindinėje muziejaus kolekcijoje yra daugiau kaip 25 000 vienetų, susistemintų kolekcijose ir chronologiškai teminėse parodose. Čia gausu įvairių dokumentų, ginklų, fotografijų, uniformų, na ir kitų įvairių eksponatų. Latvijai atgavus nepriklausomybę, pagrindinis muziejaus tikslas tapo sukurti ekspoziciją apie Latvijos karo istoriją ir aktyvų gyventojų vaidmenį saugant savo žemę. 1937-aisiais muziejus buvo išplėstas ir techniškai buvo vienas moderniausių tuo metu Europoje. Na ir Parako bokštas buvo vienas iš Rygos įtvirtinimų bokštų. Be to įdomu paminėti, kad kai kurie įrodymai siekia net 1330 metus, kai bokštas buvo minimas kaip smėlio bokštas.
Na ir jis buvo sugriautas 1621 metais, kai Rygą apgulė Švedijos armija. Tačiau 1650 metais buvo pastatytas naujas bokštas parakui ir ginklams laikyti. Na ir kaip matome šiuo metu, čia yra puikus muziejus. Latvijos karo muziejaus pagrindinės ekspozicijos apima net 11 teminių salių, skirtų kariniai istorijai nuo viduramžių iki šiuolaikinių laikų. Pagrindinės parodos yra apie viduramžių karybą, tai įvairūs to meto ginklai, gynybos įrankiai iš 14 amžiaus, įskaitant parako bokšto istoriją. Taip pat 1905 metų revoliucija ir žinoma Pirmasis pasaulinis karas. Taip pat pasakojama apie Latvijos šaulių batalionų istoriją. Ir žinoma nepriklausomybės karai 1918–1920 metų laikotarpiu. Itin gausi Latvijos karo muziejaus paroda Latviai Pirmojo pasaulinio karo metu. Tai yra išsamiausia istorinė ekspozicija apie Pirmąjį pasaulinį karą Latvijoje. Daugiau negu 4000 kvadratinių pėdų ploto paroda susideda iš daugiau negu 1000 istorinių liudijimų, 3 animacinių projekcijų, 5 jutiklinių ekranų ir net 15 skaitmeninių ekranų. Paroda susideda taip pat iš 2 skirtingų teminių dalių. Pirmoji dalis skirta Pirmojo pasaulinio karo įvykiams Europoje ir Latvijoje, o antroji 1917 metų politiniams ir kariniams pokyčiams bei žinoma jų pasekmėms. Ekspozicijos centrinė dalis yra skirta Latvijos šaulių daliniams, jų kovoms ir kasdieniam gyvenimui karo aplinkybėmis. Svarbi taip pat ekspozicijos dalis įvairios ištraukos iš amžininkų atsiminimų, laiškų ir dienoraščių, leidžiančios lankytojams priartėti prie to meto įvykių, jausmų ir minčių. Istorinis turinys puikiai susietas su šių dienų realybė, šiuolaikinis dizainas ir interaktyvūs sprendimai. Ekspozicija be abejo daro įdomią ir lengvai suprantamą įvairioms auditorijoms. Kaip jau minėjome, 1918–20 metais vyko itin aktyvios kovos už naujos valstybės išlikimą. Ir ekspozicijose taip pat galima pamatyti to meto ginklus, kariuomenės uniformas, įvairius dokumentus, kurie tiesiogiai liudija apie Latvijos valstybės gimimą. Taip pat įdomi ekspozicija, kurioje pristatomi latviai, kurie tarnavo Rusijos imperijos kariuomenėje XIX amžiuje. Galime pamatyti uniformas, medalius, nuotraukas ir kitus karių asmeninius daiktus. Žinoma, tai pasakojimas apie žmonės, kurie dar neturėjo savo valstybės, bet jau buvo svarbi Europos istorijos dalis. Ekspoziciją papildo puikus sienų paveikslai, vaizduojantis to laikotarpio karinės uniformas. Lankytojai turi galimybę
išmatuoti save ant naujai įstojusių rekrūtų ūgio matavimo prietaiso. Galiausiai muziejaus svečiai taip pat turi galimybę paimti į rankas ir palaikyti tikrą XIX amžiaus pabaigos kovinį šautuvą. Po Latvijos nepriklausomybės kovų 1918-20 metais šalis pradėjo kurti savo reguliariąją kariuomenę. Tarpukario Latvija siekė suformuoti modernę, gerai organizuotą gynybos sistemą, galinčią apsaugoti jauną valstybę. Ir per šį laikotarpį buvo sukurta Latvijos nacionalinė kariuomenė, kurią sudarė pėstininkų pulkai, artilerija, kavalerija, taip pat karinis jūrų laivynas ir žinoma karo aviacija. Didelis dėmesys buvo skiriamas karių parengimui, karininkų mokymui ir gynybos infrastruktūros kūrimui. Muziejaus ekspozicijoje galima pamatyti, kaip atrodė Latvijos kariai tarpukariu, eksponuojamos autentiškos uniformos, karininkų kepurės, insignijos ir įvairūs kariuomenės simboliai. Viena sudėtingiausių Latvijos ir taip pat Lietuvos istorijos dalių, žinoma, Antrasis pasaulinis karas. Latvija patyrė tiek nacistinės Vokietijos, tiek Sovietų sąjungos okupacijas. Ir ekspozicija taip pat pasakoja apie karo padarinius, žmonių likimus ir sudėtingus pasirinkimus, kuriuos teko priimti tuo laikotarpiu. Šis laikotarpis prasidėjo 1940-aisiais, kai Latvija okupavo Sovietinę sąjungą. Po metų 1941-aisiais šalį užėmė nacistinė Vokietija, o 1944-45-aisiais Latvija vėl buvo okupuota sovietinės kariuomenės. Ekspozicija vaizdžiai parodo, kaip šie geopolitiniai įvykiai paveikė Latvijos visuomenę. Muziejuje galima pamatyti, taip žinoma, įvairius to laikotarpio dokumentus, nuotraukas ir asmeninius daiktus, kurie pasakoja apie žmonių gyvenimą okupacijos sąlygomis. Tai ne tik karo istorija, bet ir pasakojimas apie civilių likimus, priverstinę mobilizaciją, deportacijas ir kasdienį gyvenimą karo metu. Taip pat didelė ekspozicijos dalis skirta Latvių legionui, kuris buvo suformuotas Vokietijos kariuomenės sudėtyje. Čia eksponuojamos taip pat karių uniformos, ginklai, skiriamieji ženklai, žinoma asmeniniai kareivių daiktai. Ir ši muziejaus dalis padeda suprasti sudėtingas istorinės aplinkybės, kai daugelis žmonių buvo priversti pasirinkti tarp skirtingų okupacinių režimų. Taip pat galima pamatyti Antrojo pasaulinio karo ginklus ir karinę įrangą, įvairius šautuvus, kulkosvaidžius, šalmus, amuniciją ir žinoma kitus fronto eksponatus. Ir visa tai leidžia daug geriau įsivaizduoti, kaip atrodė karių kasdienybė fronte. Žinoma, ekspozicijoje pateikiamos ir fotografijos bei įvairūs žemėlapiai, kurie parodo svarbiausius mūšius vykusius Latvijos teritorijoje. Vienas iš reikšmingiausių karo epizodų buvo vadinamoji Kuršo katilo situacija, kai karo pabaigoje Latvijos vakaruose liko apsuptos Vokietijos kariuomenės pajėgos. Ši muziejaus dalis ne tik pristato karinius įvykius,
bet ir padeda kur kas geriau suprasti, kokį didelį poveikį karas turėjo Latvijos visuomeniai. Tai tiesiog laikotarpis, kuris paliko gilų pėdsaką šalies istorijoje, na ir žinoma žmonių atmintyje. Kylame į paskutinį muziejaus aukštą ir čia esančios ekspozicijos yra skirtos Latvijos kariuomenei jau po 1990 metų. Žodžiai "garbė tarnauti Latvijai" yra šių dienų Latvijos kariuomenės kareivių šūkis ir devizas. Na ir ši frazė jungia dabartinę kareivių kartą su visais, kurie gynė savo šalį prieš tai ir visais, kurie gins ją ateityje. Susėdami praeities didvyriškumo prisiminimus su šiandienos atsakomybė už rytojaus Latviją, šie žodžiai aišku skatina priimti ateities iššūkius su orumu ir garbe, derančiais tikrai kovotojų tautai. Po Sovietų sąjungos žlugimo Latvija turėjo iš naujo kurti savo gynybos struktūras, buvo įkurta Latvijos nacionalinės ginkluotosios pajėgos, kurios šiandien apima sausumos pajėgas, oro pajėgas, jūrų pajėgas, žinoma nacionalinė gvardija, tai yra savanoriška gynybos organizacija. Na ir ekspoziciją taip pat galima pamatyti, kaip atrodė pirmieji kariuomenės formavimo metai ir kokie iššūkiai laukia naujai atkurtos valstybės. Muziejuje pristatomos šiuolaikinių karių uniformos, ginkluotė ir ekipiruotė. Lankytojai gali pamatyti modernius šalmus, neperšaunamas liemenes, ryšio priemonės ir kitą karių naudojamą įrangą. Šie eksponatai leidžia palyginti, kaip per dešimtmetį pasikeitė karių apranga, ir taip pat įvairios technologijos. Gana didelė ekspozicijos dalis yra skirta Latvijos karių dalyvavimui tarptautinėse misijose. Kaip žinia, Latvijos kariai yra dalyvavę įvairiose jungtinių tautų ir NATO operacijose, nuo taikos palaikymo misijų iki tarptautinių saugumo operacijų. Muziejuje taip pat rodomos nuotraukos, žemėlapiai ir karių asmeniniai daiktai iš šių misijų. Taip pat pristatomas Latvijos narystės NATO organizacijoje laikotarpis, kuris prasidėjo 2004 metais. Ekspozicija aiškiai parodo, kaip bendradarbiavimas su kitomis NATO valstybėmis sustiprino Latvijos gynybos sistemą ir padėjo modernizuoti kariuomenę. Ši muziejaus dalis neabejotinai leidžia geriau suprasti, kad kariuomenės istorija nesibaigia praeityje. Ji tęsiasi ir šiandien per dabartinius karius, jų misijas ir Latvijos vaidmenį tarptautinėme saugume. Tai yra sąlygiškai nauja paroda ir čia lankytojai taip pat gali naudotis virtualios realybės priemonėmis ir pavyzdžiui skristi Latvijos karinių oro pajėgų sraigtasparniu virš Dauguvos upės. Be to keliose interaktyviuose ekranuose lankytojai gali žaisti įvairius žaidimus. Virtualiai surinkti kario uniformą arba iš skirtingų dalių surinkti ginklą. Vienoje iš parodų salių taip pat eksponuojama oro gynybos įranga, o lankytojai gali atsisėsti prie radaro stoties, kuri į muziejų atvežta iš Lielvardė oro bazės. Kaip jau minėjome, ekspozicijoje įrengti lietimui jautrus ekranai, kuriuose galima naršyti įvairią informaciją apie Latvijos ginkluotąsias pajėgas. Lankytojai gali pasirinkti skirtingas temas, pavyzdžiui, kariuomenės struktūrą, ginkluotės rūšis, karių mokymus ar tarptautinės misijas.
Ekranuose taip pat pateikiamos nuotraukos iš karių pratybų, trumpi dokumentiniai video, žemėlapiai su įvairiomis kariuomenės operacijomis. Taigi apsilankimas Latvijos karo muziejuje leido pažvelgti į istoriją iš labai arti. Tokios vietos primena, kokia brangi yra laisvė ir kiek pastangų prireikia ją išsaugoti. Ši istorija svarbi ne tik praeičiai ar šiandienai, ji svarbi ir ateičiai, kad galėtume geriau suprasti savo regiono istoriją ir vertinti taiką bei saugumą. Iki kitų pažintynių.